Sveiki, bičiuliai! Džiaugiamės galėdami kartu su jumis pradėti savaitgalį, bei pažadame jums tikrą energijos užtaisą. Nieko nelaukia, duodame startą 31-ąjį šio sezono Lietuvos mokyklų žaidinių laidai. Šiandien laidoje matysite. Pokalbiui pakviesime dar vieną nuostabią sportininkę, ieties metikę Livetą Jasiūnaitę. Apie motivaciją papasakos Lietuvos moterų teniso rinktinės trenerė, o puikią nuotaiką ir įspūdingus pasirodymus demonstruos Lietuvos mokyklų žaidynių atletai. Šį sezoną jau spėjome susipažinti su daugybė puikių sportininkų. Šiandien džiaugiamės jums galėdami pristatyti geriausią Lietuvos 2018 metų sportininkę Livetą Jasiūnaitę. Dažnas iš mūsų vaikystėje žaisdavo indėnus. Išsidroždavom ietis ir mėtydavom. Tačiau kaip reikia taisyklingai tai daryti, šiandien pasišnekėsime su Liveta. Susipažinkite. Labas, Liveta. Labas. Liveta, o kaip tavo gyvenime atsirado sportas ir koksai buvo sportas numeris vienas vaikystėje? Pas mane sportas yra kraujyje, jau įaugęs ir atrodo viskas taip paprastai, aš neplanavau tiesiog. Kaip, tarkim, žmogaus paklaus, kodėl tu pradėjai valgyti, tiesiog tu norėjai, tau buvo poreikis tam, viskas prasidėjo nuo žaidimo kieme, o dabar tiesiog esu sportininkė. O kaip būtent pas tave atsirado ieties metimas? Labai paprastai, tiesiog atėjau į lengvąją atletiką, kaip ir visiems vaikams duoda viską išbandyti, bėgti, šokti, mesti ir tiesiog kažkaip rankose atsirado ietis, man labai patiko ir tiesiog. O iškart gavai tą ietį, kuris sveria kiek? 600-700 gramų? Jo, aš gavau didesnį, tarsi kaip ir moterim, vaikam būna lengvesnė, šiaip ten 400-500, o pas mus Rokiškį nebuvo labai didelių gerų sąlygų, aš gavau jau pačią tą rimčiausią ietį ir pradėjau mėtyti nuo sunkiausios. Kaip tavo šeima reagavo ir kaip tavo šeima reaguoja į tai, kad tu esi sportininkė, kad pasirinkai būtent sportininkės kelią? Tai dabar labai džiaugiasi ir didžiuojasi. Ir sesė esu, manau, autoritetas, turiu jaunesnę sesę, kuri man labai smagu, kaip sako, kad nori būti kaip sesė, tai jau labai paglosto širdį. Kaip galvoji, ar sportininkui yra reikalingas ir svarbus išsilavinimas? Taip, labai. Kodėl? Sportas nėra amžinas dalykas, tai vienareikšmiškai, labai svarbu. Pakalbėkime apie tavo pergalės, pralaimėjimus. Kas labiau motyvuoja, pergalės ar pralaimėjimus? Oi, labai įvairiai. Kartais labai motyvuoja ir pralaimėjimas, bet kas be ko, visime žmonės reikia tų laimėjimų, kad negali visada pralaimėti ir tave motyvuos tik tai pralaimėjimai. Vis tiek turi kažkokie ir gal maži laimėjimai treniruotėse tave motyvuoja. Pakalbėkime apie tavo artimiausius tikslus. Kokius savo tikslus dabar keliesi? Dar niekur niekam garsiai nesakiau, bet mano pirmas tikslas šiais metais yra Lietuvos rekordas. Kažkai dar niekada nesakiau garsiai to. O dabar aš viską sakau, supratau, kad reikia. Kitas tikslas yra pasaulio čempionatas. Ten gerai pasirodyti. Dabar to rezultatas yra 6-1-6-1 ar 7-1-7-1? 6-1-6-1. Toks gražus skaičius. Vis dėlto norisi jį sugadinti, ne? Tai teks. Jau visai netrukus visi smagiai pliuškensimės ežeruose, upėse ar net šokinėsime per bangas jūroje. Tačiau belaukiant vasaros svarbu jai gerai pasiruošti. Į finalines plaukimo varžybas Utenoje, kuriuose dalyvavo 4 ir žemesnių klasių komandos, atvyko daugiau nei 150 moksleivių iš visos Lietuvos. Per 15 berniukų komandų nugalėtojais tapo ir antrus metus iš eilės greičiausiais tapo Kauno Ryto progimnazijos plaukikai. Šiandien sekės gerai, laimėjom su klasiokais 2 pirmas vietas, laimėjom taurę, gavom kamolių, draugai taip pat labai stengiasi ir padėjo laimėti. Treneriai palaikė draugai kiti, kurie neplaukė. Kai plauki, tai atrodo, kad stengtis reikia iš visų jėgų, kad galėtum pasidžiaugti paskui. Jaunieji atletai džiaugiasi ne tik pergalėmis, bet ir kitokia plaukimo teikiama nauda.
Nu, aš stiprėju, toliau einu į treniruotės, galiu pabūti su draugais daugiau. Nugalėjusios net 15 kitų komandų, greičiausiomis tarp mergaičių tapo Panevėžio Žemynos progimnazijos plaukikės, kurių viena lyderių plaukimu pradėjo užsiminėti pirmoje klasėje ir labai greitai susižavėjo šią sporto šaką. Man, kai prasidėjo plaukimo pamokos pirmoje klasėje, tai man labai patiko ir aš labai norėjau išmokti plaukti ir man, kai aš pradėjau lankyti, man labai sėkėsi. Gerus rezultatus panevėžietės demonstruoja jau ne pirmus metus. Lietuvos mokyklų žaidynių nugalėtojomis Žemynos progimnazijos plaukikės tapo jau trečią kartą iš eilės. Pernai laimėjome 3 pirmas vietas. 2 pirmas vietas už estafetę ir 1 pirmą vietą bendroje įskaitoje. Laimėti tenka tikrai ne visada, bet Upė teigia, kad pasimokyti iš pralaimėjimų lygiai taip pat svarbu, kaip ir pasidžiaugti pergalėmis. Pralaimėjimai tau duoda, kad žinai, kad dar tau yra kame tobulėti, o laimėjimai, kad žinai dar, kad tu tikrai gali. Metas pakalbėti apie motivaciją. O kas jį geriau žino, kaip motyvuoti sportininkus, ne jų treneriai? Keliaukime į teniso kortą, kur savo įžvalgomis pasidalins Lietuvos moterų teniso rinktinės trenerė Edita. Sveiki, aš esu Edita Lechovičiūtė, aš esu Vilniaus teniso akademijos vyr trenerė ir taip pat moterų rinktinės trenerė. Kalbant apie motivaciją, tai sporte, tai sakyčiau, tai yra vienas iš pagrindinių tikriausiai variklių, kuris mus skatina sportuoti ir skatina kažko siekti. Trenerio darbas tai yra labai svarbus šitame reikale, nes treneris gali ir motyvuoti, jis taip pat gali ir demotyvuoti. Tai todėl mes dirbdami treneriai turėtumėm labai būti griežti savo šitų klausimų. Teoriškai ir praktiškai tai matoma, kad tai yra ir vidinė motyvacija vaiko, kuri yra viduj, tai yra galima būtų paprastai pasakyta meilė sportui, aistra tam sportui ir tu tiesiog matai, kaip vaiko akis dega. Ir paskui, aišku, yra išorinė motyvacija. Tai jeigu kalbant konkrečiai apie tenisą, taip, tai yra graži sporto šaka, mergaitėm, tai yra gražios aprangos, tai žiūrint per televizorių, tai yra ir auditorija, ir dėmesys, ir taip toliau, bet tai yra vat, būtent tie išoriniai faktoriai visokie. Tai aš manyčiau, kad šitie ir išorinė, ir vidinė motyvacija turi sueiti kaip į vieną upę suplaukti. Tada rezultatas yra labai geras. Vaikai, jie dažniausiai yra motyvuoti sportuoti. Tai motyvuoti sportuoti, jie energingi, jie nori išlėti savo energiją sporte ir jie po truputėlį pamilsta tą sportą. Po to, aišku, seka daugelis dalykų. Pagal visus mokslinius tyrimus, tai vaikam iki 12 metų yra labai svarbus motyvaciniai dalykai, tai yra tokie kaip draugai, tai yra pirmų punktų einantis, po to jau eina treneris ir tik po to yra ta specifinė sporto šaka. Todėl mes kaip treneriai turim, reiškia, labai daug svertų, kaip tą vaiką išsaugoti sporto šakoje. Tai reiškia, mes turim sukurti jiem draugišką ir konkurencinę aplinką, kurioje galėtų jie gerai jaustis, sportuoti, draugauti. Ir tai yra taip, kaip tik tai yra motyvacija, dėl ko jie norėtų sugrįžti atgal į treniruotę. Tai reiškia, kad jie galėtų su savo draugais ir padraugauti ir prie to pačio žaisti, mokyti sporto, konkuruoti. Aišku, trenerio darbas, kuris laiku pagirs, galbūt pasakys kažkokias pastabas, bet nedemotyvuos, kritikuodamas jo ir lauks jo visada sugrįždamas, rodydamas jam dėmesį, vienam vaikui asmeninį dėmesį parodant, tai jos motyvuoja sugrįžti atgal. Bičiuliai, ar žinojote, kad pirmosios šiuolaikinės vasaros olimpinės žaidynės įvyko 1896 metais Atėnuose? Prieš daugiau nei šimtmetį sportininkai kartais varžėsi gana egzotiškose sporto šakose, o pati sporto šventė ir gerokai skiriasi nuo to, ką esam pripratę matyti šiomis dienomis. Olimpinės žaidynės, kokias matome dabar, tokios buvo ne visada. Reikėjo daug eksperimentų ir ilgo proceso. Tam, kad olimpinės žaidynės taptų didžiausių ir patraukliausių sporto renginių visame pasaulyje. Žiūrint iš dabartinės perspektyvos, kai kurie eksperimentai gali atrodyti gan keistai, bet jie buvo labai reikalingi olimpinių žaidynių evoliucijai. 1900-aisiais Paryžiuje
buvo išbandomos net tokios rungtys kaip šaudymas iš patrankos ar gaisro gesinimas. Taip pat buvo šokama į tolį. Atrodytų nieko keisto, bet ši rungtis buvo skirta žirgams. Tiesa, nugalėtojo rezultatas buvo gan kuklus – 6 metrai 10 centimetrų. Dabar su tokiu rezultatu nieko nenustebintum, net jaunimo olimpinėse žaidynėse. Paryžiuje debiutavo ir kriketas. Nenuostabu, kad nugalėtojais tapo šio sporto išradėjai britai, tačiau šis sportas žaidynėse neprigijo. Tarp 1900-ųjų ir 1920-ųjų labai populiaria rungtimi buvo virvės traukimas. Čia puikiai varžėsi tie patys britai, o jų lyderis buvo 3 policininkai iš Londono. Galima pajokauti, kad tuo metu būti nusikaltėliu Londone nebuvo pati geriausia mintis. Virve buvo ir lipama. Pamačius, kad 15 metrų atstumas įveikiamas vos porai sportininkų, jis buvo sumažintas iki 8. Visgi ilgai šis sportas žaidynėse neužsibuvo. 1932 metais paskutinį kartą olimpinėse žaidynėse buvo varžomas lipimo virve rungtyje. Tarp 1912 ir 1948 metų olimpinį medalį buvo galima gauti ne tik už sporto, bet ir literatūros, muzikos, dailės ir kitus meninius pasiekimus. Įdomu, kad dalyviai patys turėjo galimybę sukurti medalio dizainą, taigi galima buvo gauti medalį už tai, kad sukūrė medalį. Keliaukime į kiek naujesnius laikus. 1988 ir 1992 žiemos olimpinėse žaidynėse galėjome pamatyti štai tokius pasirodymus. Tokie šokio judesiai buvo vadinami slidinėjimo baletu. Olimpinių žaidynių evoliucija yra pastovus ir nenutrūkstantis procesas. Naujos sporto šakos atsiranda, senos dingsta, dar kitos sugrįžta. Tačiau didžiausia šventė niekada nesustoja. O atletai visose sporto šakose siekia tobulybės. Po šios sporto istorijos pamokos kviečiu kiek atsikvėpti. O, tik neužmykit, greit sugrįšime. Po reklamos matysite. Tęsime pokalbį su aukštumų sėkmingai siekiančia lengva atlete Liveta Jasiūnaite. Daugiau sužinosime apie nesąžiningų sportininkų žaidimus. Bei keliausime stebėti finalinių rankinio kovų. Sveiki sugrįžę. Su jumis šeštadienį toliau kartu pradeda Lietuvos mokyklų žaidynių laida, kurioje šiandien svečiuojasi Europos lengvos atletikos čempionato bronzos medalio savininkė Liveta Jasiūnaitė. Ką tau pačiai davė sportas? Ar įsivaizduoji savo gyvenimą be sporto? Visiškai neįsivaizduoju. Davė absoliučiai viską, atrodo, gyvenimą patį davė. Tiesiog neįsivaizduoju gyvenimą be sporto, neįsivaizduoju be treniruočių, be varžybų, be sunkaus darbo. Ar pati aktyviai gyveni socialinėje erdvėje? Ar vis dėlto daugiau laiko skiri sportui ir kažkokiems kitiems užsiėmimams? Nemanau, kad labai aktyviai reiškiasi. Taip, ten būna kažką paviešini, bet nėra taip, kad ten nei vienos dienos be interneto. Gali drąsiai išbūti. Jo, tikrai ir pačiai prieš varžybas net visiems rekomenduočiau paliktos telefonus, internetą. Jaunimas, būdamas iš mažo miestelio, kitą kartą sako, kad aš gyvenu mažo miestelį ir man jokių perspektyvų nėra. Ar tu galėtum tai paneigti? Nes būtent tavo atvejs tai rodo, kad taip, kad galima pasiekti. Tai taip, reikia domėtis. Jeigu tavim nesidomi, taip reikia tau domėtis, kur yra tavo sporto šakos geriausi treneriai. Tada važiuoti, kalbėti, bendrauti, kad jie padėtų kažkaip ir viskas įmanoma. Buvo laikotarpis, kai kažkas tai tavim dvejojo. Kaip tu susitaikiai su tuo, kaip tu perlipai per tai, kaip tu nusiteikiai? Ir dabar abejoju. Ir dar visada, manau, abejos. Būna tokių žmonių, kurie, tarkim, kažką pradeda daryti ir jis nebejoja, juos investuoja, jais tik, jie ką bedarytų, jie kažkodėl labai gauna didelį palaikymą ir visada jie geri, tarkim, būna.
mano atveju buvo taip, kad tarkim, niekados aš pradėjau sportuoti, nebuvau geriausia ten būrelį. Porą savaičių, metai, aš jau ten buvau geriausia. Toliau einam. Tada atvažiavau, tarkim, į Kauną, kai pradėjau sportuoti, tai taip pat buvo ir geresnių už manęs, ir vyresnių, ir panašiai. Šiai dienai esu geriausia. Ir dabar, tarkim, man daug kas sakė, kad po Europos čempionato, čia medalio, atviros durys visur ir, žodžiu, viskas labai lengvai. Bet iš tikrųjų taip nėra. Dabar vėl yra kitas etapas ir vėl reikia rodyti rezultatą, reikia visada pas mus gal net pasisų sportininkus ar net yra taip, kad reikia visada kažkam įrodinėti. Negaliu, kad vieną kartą gerai ir dabar viskas koja ant kojas ir sėdi ir visi tiki. Įvairiuose sportuose būna įvairi konkurencija tarp varžovų. Kaip yra jūsų sporte? Ar jūs esate draugiškos už tos vietos, kur metate ietį, ar vis dėlto yra kažkoks ateis? Tai, manau, yra draugiškos. Ir, pavyzdžiui, jeigu dažniau dalyvauju su, pavyzdžiui, su Latvijos, dažnai mes būnam varžybose atstovę, tai su tom, kuriam dažniau matai, tai taip, palaikom ten ryšius, bendraujam, viskas draugiškai. Praėjusį savaitgalį išsiaiškinome, kas tapo geriausiomis rankininkėmis. Šiandien atėjo metas pasižiūrėti, kasgi bus stipriausi tarp vaikinų. Kaip greitai link finišo artėja mokslo metai, taip ir Lietuvos mokyklų žaidynėse finišuoja vis daugiau sporto šakų bei paaiškėja varžybų nugalėtojai. Alytuje susirinko geriausios 4 Lietuvos komandos, kurios be sporto neįsivaizduoja savo gyvenimo. Sportas duoda daug laimės, komandinio pasiekimo, viskas. Sportas tai sveikata yra, kaip sakom, nesportuosi, tai nėra ką veikalo. Komandos ne tik smagiai varžėsi tarpusavyje, bet ir išsiaiškino, kurie šiemet buvo patys stipriausi. Mums šiandien sekėsi visai neblogai. Sužaidėm pirmas varžybas gan gerai, bet pralašėm, tai turėjom žaisti dėl trečios vietos. Tai dėl trečios vietos išlašėme. Komandinio darbo labiau reikėjo. Alytus, aišku, sužaidė geriau už mus, tai ir laimėjo. Trečiąją vietą užėmusius Pasvalio rankininkus pakeliui į finalą įveikė alitiškiai. Svarbiausiose sezono rungtynėse jie nugalėjo kitus Dzūkijos atstovus iš Varėnos Ąžuolo gimnazijos ir savo mokyklai padovanojo pergalę. Iš pradžių buvo tikrai sunku, galvojom, kad sunkiai veiksim, bet pasirodo trenerio pastangomis, įveikėm sunkią komandą. O kas lėmė, galvojai? Na, mūsų entuziazmas, mūsų užsispyrimas turbūt. Mūsų mokykla labai to norėjo, kad mes laimėtumėm, džiaugtųsi mumis. Jaunieji Alytaus rankininkai buvo dėkingi savo treneriui, kuris juos sutelkė pergaliai. Na, jis visą laiką sakė, nenusileis kovokit už save. Norėjo, kad mes laimėtumėm. Daug skatino. Treneris svarbi dalis komandos tikrai. Lietuvos mokyklų žaidynių čempionu tapęs Eimantas atskleidė, ką reikia daryti, norint pasiekti tokių pergalių. Na, tiesiog reikia stiprių, gerų treniruočių, stengtis, norėto, siek ir viskas ateis su laiku. Rubrikoje Nekvieskite daktaro šį kartą pateiksime dar vieną naujovę. Keliausime į Lietuvos antidopingo agentūrą, kur pakalbėsime apie nesąžiningus sportininkus ir išsiaiškinsime, kągi reiškia tas mislingas žodis dopingas. Sveiki, esu gydytoja Rūta ir dirbu Lietuvos antidopingo agentūroje. Visi vaikai, kurie kažkiek tai domisi sportu ir skaito straipsnius, žino dopingas. Bet klausimas, ar visi iš tikrųjų žino, kas yra dopingas? Taigi, dopingas gali būti draudžiamų medžiagų vartojimas, vengimas dopingo kontrolės, nepildymas tam tikros sistemos, kurioje yra pažymėta tavo buvimo vieta ir daugelį kitų dalykų. Bet, kai mes kalbame apie dopingą, visi galvojame būtent apie draudžiamas medžiagas. Draudžiamas medžiagos yra keletą klasių. Tai yra draudžiamas varžybų metu, nevaržybų metu ir varžybų metu ir tik tam tikrose sporto šakose. Suprantama, kiekvienam atletui kyla klausimas, o kodėl ir kaip medžiaga yra įtraukiama ir būna uždrausta. Tai kriterijai yra pakankamai paprasti. Jeigu medžiaga gali pagerinti arba pagerina sportininko pasirodymą,
gali grėsti sportininko sveikatai, pažeidžia olimpinę dvasę arba turi maskuojamųjų savybių. Manau, dauguma atsimena tokį vaistą mildronatą, kuris yra močiučių vaistinėlėse. Kodėl jis buvo įtrauktas į draudžiamų medžiagų sąrašą? Dėl to, kad 2015 metais, kada Azerbaidžane vyko pirmosios Europos žaidynės, buvo pastebėta, kad dauguma prizininkų vartoja šitą preparatą. Ką tai reiškia? Tai gali pagerinti sportininko pasirodymą. Kitas dalykas – gali sukelti grėsmę sportininko sveikatai. Kaip? Paprastai, yra tam tikros medžiagos, kurios yra skirtos gydyti ligoms. Pavyzdžiui, yra toksai vaistas tamoksifenas, kuris yra skirtas gydyti vėžiui, bet kai kurie sportininkai tai naudoja, norėdami pagerinti savo pasirodymą. Arba yra kitas vaistas, kaip klembuterolis, kuris yra skirtas arkliams gydyti. Taip, taip, gyvūnams. Bet kiti sportininkai vartoja, norėdami numesti svorio. Dar vienas niuansas, ar ne, pažeidžia olimpinę dvasę. O kas vis dėlto yra olimpinė dvasė? Tai yra būtent švari ir teisinga kova prieš savo konkurentus. Ir įstatymų nepažeidimas. Todėl tokios preparatai kaip narkotikai arba kanapės irgi yra draudžiamas. Ir paskutinis kyla klausimas, o kas yra maskuojamosios savybės? Tai yra elementariausi vaistai, kurie padeda greičiau pasišalinti vandenį iš tavo organizmo. Na va, manau, kad jau supratote, kas yra dopingas, o apie jo žalą mes pakalbėsime kitoje laidoje. Iki! Štai taip greitai prabėgo dar viena Lietuvos mokyklų žaidynių laida. Tikiuosi, smagiai praleidote laiką. Palinkėsiu aktyviai ir sportiškai praleisti savaitgalį. Susimatom lygiai po savaitės per TV6. Iki! Kitoje laidoje matysite. Kartu su geriausia Lietuvos golfo žaidėja Gilė paneigsime nemažai mitų apie šį Lietuvoje dar pakankamai naują sportą. Olimpinių žaidynių dalyvis gimnastas Rokas Gušinas papasakos, kaip nepalūžti užpuolus traumoms. O gerą nuotaiką garantuos jaunieji mūsų šalies atletai.